Sveiki bičiuliai, šiandien special video. Tai šiandien atvažiavau prie Kauno Marių ir nusprendžiau, kad noriu padaryti tą 10 000 prenumeratorių jūsų prenumeratorių video. Ir kadangi aš 10 000 pasiekiau prieš savaitę ar dvi, bet tada kažkaip ir dar galimybių neturėjau ir dar ruošiausi viską. Ir oro sąlygos dar buvo tokios biškį paprastesnės, dabar tai tikrai labai geras oras, tai atvažiavau prie Marių, įsikūriau stovyklavietę, bet dabar nenoriu jums nei rodyti, nei pasakoti, nes tam ir darau video, tai čionais praleisiu ateinančias 3 dienas, šiandien, rytoj ir poryt, tai trečiadienis ir ketvirtadienį vakare grįšiu namo. Tik kai įsimaudžiu vandenį, vanduo šaltokas, turbūt kokie dar 7 laipsniai, tai visa kūna gelia. Bet kadangi visą dieną ir malkas kapojau, ir dariausi stovyklavietę ir panašiai, tai principe nuo pirmos dienos, nuo pirmos valandos iki pat dabar darbavausi, tai dabar jau kepuosi vakarienę. Ir viskas bus toks kaip ir polsis, daugiau rytoj va daugiau bus polsio. Šiandien tokia labai darbinga diena, nes ir statyti, ir tuo pačiu filmuoti tikrai nėra lengva. Na bet, ačiū Dievui, kad orai dabar labai geri, tai turbūt dabar visiems labai gera proga nei miškus, nei parkus eiti, o išvažiuoti į gamtą, pastovyklauti, panašiai kam karantinas, kas dabar nedirba dėl karantino, tai tikrai manau dabar liuks orai tam įsigyvendinti. Tai aš irgi nepraleidau progos. Tik kadangi čionais praleisiu 3 dienas, tai jau prieš šitą visą ilgąjį, net ne savaitgalį, ilgadienį žodžiu, susidariau planą, ką veiksiu šiandien, ką veiksiu rytoj, ką veiksiu poryt, kad būtų eiliškumas, kad būtų jums įdomu žiūrėti. Žodžiu, pasidariau tokį kaip ir scenarijų, kad viskas nebūtų palaida bala, nes bus video vienas ilgas iš šitų 3 dienų. Bet vis tiek va padarysiu šiandien, rytoj ir poryt vlogą, kaip man sekasi plius minus, tai plius minus iš šitos lokacijos. Nes daugiau nelabai noriu jums rodyti kaip savo stovyklavietės, nu žodžiu, vis tiek pamatysite. Tai jo. Miegosiu po žvaigždėtų dangum turbūt visas 3 dienas, nes šitas 3 dienas aš gyvensiu be palapinės. Sakiau, kad neimsiu palapinės, tai žiūrėsim kaip čia bus, gal neužlis, tikiuosi neužlis. Tikiuosi scenarius pavyks, rytoj turėčiau išsitraukti meškerytę, tai žiūrėsim kaip čia kas kips. Vanduo nešiltas, tai klausimas. Jo, žiauri geras oras, jau kiek čia kokios 8, bet va. Įsimaudžiau be maikės viską, čikipiki. Tai va tiek ir norėjau su jumis pasidalinti, nenoriu čia užsikalbėti, nes mano kepa maistas, nenoriu, kad sudegtų vakarienė, nes aš tikrai alkanas, šiandien valgiau vos 2 kartus, o žodžiu, per mažai valgiau, tai dabar bus soti vakarienė, tai nenoriu užsiplepėti čia nais, tai tiesiog tiek norėjau jums pranešti, kad aš jau įsikūriau. Laukit, nežinau, gal kam bus įdomus, gal kam neįdomus special 10 000 prenumeratorių video, jums video, na, visiems video, bet šitas toksai kaip padėkos. Ir jo, keep in touch ir nepamirškit prenumeruoti. Taip pat nusprendžiau, kad šitas 3 dienas visai nieko nekelsiu Instagramu. Ta prasme, jokių storių, gal kokią vieną kitą nuotraukytį įsidėsiu, bet storių, jokių storių, žodžiu, beveik be interneto esu, tai ką tik turiu, vis tiek turiu laptopą, vis tiek turiu powerbankus, kad viską užsikrauti ir panašiai, kad sumontuoti vlogus, kad įsikelti į YouTube'ą, bet šiaip visą dieną be interneto sėdžiu, pilnas darbų čia gamtoje, tai toksai išsivalymas, bent jau man, galvos praputimas, tai va. Gerus vakaro, ačiū, kad žiūrit ir iki rytojaus.